Festivalis LOB Open pristato oratoriją Pasaulio sutvėrimas. Šių metų LNBT Open festivalyje, kuriame atliksime Haidno Pasaulio sutvėrimo oratoriją, aš atliksiu Ievos vaidmenį. Haidno Pasaulio sutvėrimo oratorija yra graži ir aiški istorija perteikta vizualiai scenoje būtent pradžios knygos, visų 6 dienų, kai buvo sutvertas pasaulis. Šita oratorija šiame festivalyje bus ypatinga tuom, kad ji bus režisuojama. Tai man, atliekant Ievos vaidmenį, tokia garbė ir atsakomybė perteikti pirmąjį ir esminį moters paveikslą, visą pradžios virsmą tarp vyro ir moters, pirmos gyvybės užgimimą ir mūsų visos žmonijos pradžią. Oratorija labai pakankamai, sakyčiau, retas reiškinys mūsų teatre, tai išvysti ją atviroje erdvėje, valdovų rūmų apsuptyje, naktį. Tai labai reta galimybė ir to labiau, kad yra režisuota, tai yra 2 laimėjimas. Labai kviečiu šiemet į trečiąjį Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro LNBT Open vasaros festivalį. Programa šiemet kaip niekad įvairi, pasirodymų žmonių, solistų, artistų prasme, kviečiu nepraleisti. Oratorija Pasaulio sutvėrimas birželio 27 ir 28 dienomis Valdovų rūmų didžiajame kieme.